Sveiki, sugrįžę į namo statybas. Jo, šiandien tęsim namo statybas, kaip ir sakei. Tai antras aukštas, stogas, grindis, galbūt langai. Jo, reiks smėlio praeit kažkur išvat. Jo, aišku, dar kambarių nemanau, kad suskirsisim ir kambarių nerengsim, bet jo, antras aukštas ir taip toliau. Tai pradžiai, pabaig nusigriauti sieną šitą namo ir tu gali, tarkim, daryti antro aukšto grindis. Jo, gerai. Tau padylinti šitą medį. Padylink. Šitą namos name reikia naikinti. Tai gerai, tu nori, kad būtų grindis visos čia, ne? Taip va? Gerai, tik tu greuni, aš statau. Ja. Čia gan ilgai užtruks ir manau tikrai pritruksiu, bet jo, čia medžio labai daug. Žiūri, nu bet jo, ir čia nereiškia, kad visas grindis bus šitos spalvos, tiesiog dabar tai padarom, bet pavyzdžiui, kambarys bus virtuvė, tai tikrai norėtųsi kitokių grindų, bet tada ir pakeisim, dabar tiesiog darom visas vienodas. Taip. Ir vėl mes per naktį dirbam, o dieve. Greik išleisiu į didelę erdvę. O jėzus, tik kad nepabėgti. Pasodink. Tai sėdit, ramus. Okay. Čia reikės beje torčių viršui, nes jo. Gali, žinai, kas nutikti. O aš, ai, turiu. Nu tai gerai, ir apšviesiu vienu metu. Gerai, tiek užteks nugriauti, manau. Nu va, vienas kambarys don. Ne, jau. Bet taip žiūrint į žemėlapį, tai mūsų namas tokie, nu, neįsenas dabar bus 3-4 kartus didesnė. Bet dviejų aukštų, tai dar rūsys. Bet mes norim, kad būtų viskas erdvė, mums nelabai patink maži namai, ne ten, kur tiesiog viskas susigrūdė. Tiesiog norim kuo daugiau erdvės, nu tiesiog. Gerai, padėsiu tau. Jei! Gerai, degtų šitas namas. O dieve, jeigu žaibas trenks, reiks pasidaryti tą žaibolį, kaip sakė kažkas. Žymė. Jo. Gerai, viskas. Kiek erdvės daug? Žiūri. Kaip vidui, o dieve, namai. Jauku. Gerai, ką dabar? Einam medžių. Sakai? Nu jo, nes tau reiks vis tiek anksčiau ar vėliau. Na jo, jau geriau dabar. Kol diena. O dabar tai tiesiog kol kas atkartot, o po to žiūrėsim ar kokius balkonus. Pavyzdžiui, prie mūsų įėjimo galėtų vietoj įėjimo dabar būti tam balkonas toks, su liksiena. Nes reikia nuspręsti prieš dedant stogą, nes po stogo balkoną galim padaryti irgi vieną. O, dieve, ir vėl šitas skirtimas medžių. O, tris kokius medžius didelį. Visą mišką iškirsim. Bet ten dar toliau pilna, tai nesvarbu. Galim atsodinti jau ką dar padažinai. Gerai, man įmama. Ar? Jo. Kas greitesnis. Ui, tikrai. Būsą darau. Ir užsidegim, nes amuletas. Gerai, grįžom savo namą. Einam miegot. Savo trobą. Trobą. Žiūri. Kas čia pakibė? Stiklas. Tiesiog pakibė. Galėjai susižaisti. Jo. Tai jei nori, gali daryti grindis. Gerai, grindis. Grindų time. Bet mano šovelis visai nieko, tai turėtų būti greitai. Skauda pirštą, man visą laikymo mygtuką pasti. Dieve. Daug liko? Jo. Nemanau, kad pusę padariau dar. Nu va, kažkoks progresas jau yra. Dar liko pusė. Ir turėsim tą patį, ką vakar su pirmu aukštu padarėm.
Gerai, pabaigiau jau arti kasimo. Toks dėjimas. Ne, lamytės jūs turit nukris dabar truputį. O, bet kaip aš jums uždėjusiu po to... Sugalvos mušką. Krentam. Nerėk. Gerai, 3, 2, 1. Let's go, padariau. Okei, gali ateiti duš. Ne, dar uždėti reikia. Ai, dar tik nukasai? Tai juk. O, dieve. Tai juk, būtent. Bet ant apačios greit susidės, manau. Net toks pilnas inventorius, kad net nepasijama. Gerai, dedam. Gerai, sienos pabaigtos, liko uždėti paskutinį sluoksnį. Ir šiaip, gausis gan didelį palėpį, aš įsivaizduoju. Ten irgi galima kažką įsirengti bus. Jo. Kaip tau ten sekas? Atsibuodo. Daug liko? Jo. Bet turiu blogų žinių, nes kai grįžti... Oi, vos neiškritau. Kai grįžti, reiks dėti lubas. Jėra. Nu, bet jau geriau dėt negu kast. Nežinau, bent jau man. Šiaip torčių reiks luboms. Jop, čia irgi. Bet o dabar galvoju, ant mūsų stogo, kaip padarysime, nes įspanins? Nes kaip apšvies stogą? Ai, gal iš vidaus apdės ir kažkaip ta šviesa pereina į išorę šiek tiek. Nu jo, atkriu. Kažkaip taip. Jo, žiūrėsim. Gerai, beveik baigiau. Keli rastai. Adama, dar langai reikės. O, ne, smėlis. Bet smėlis labai greitai galima su geru kastuvu. Jo, bet jį reikia, žinai, tą kepinti. Tai. Jo. Reikia iš karto įdėti, net nepagalvojau, žinai, biškai pamiršau. Na, nesvarbu, turim laiką. Jo. Gerai, baigta. Šiaip norėčiau iš išorės pažiūrėti, bet dabar naktis nerizikuosiu. Gerai, lamytės, jum reikia eiti. Viena, antra. Let's go. Einam. Kaip gražu. Viskas medis. Jeigu bus audra, tai dėksim. Mažai buvo. Tikrai, tikrai dėksim. Gerai, mažas platelis beliko. Aišku, čia dar čia, bet čia vėliau. Truputį tas kambariukas. Gerai, jau matau pabaigą. Net prisimenant, kad reikės antrą aukštą taip pat. Bet tai dviesa. Ja. Tik neįsivaizduoju, kaip su stogu bus. Hei, jauku. Nice, labai gražu. Jis skirtingas grindis šiek tiek. Ei, čia vėliau. Yeah. Okei, okay, antras aukštas. Nice, kaip greit padarėjai. Nu, tai kai viskas aišku, tai... Gerai, cool. Einam iš išorės, skiriai. Arba gali palaukti, aš pažiūrėsiu, už tave. Aš nemėjau. Ai, tai nelabai mąsiu. Wow. Tai kokia mansion, tipo, kaip pasakyt. Labai gražu. Tikla. Oi, išlipiau darbą. Mano darželė. Nieko nebuvo. Oi. Gerai, dedam viršų. Jo. Torčių pakankamai turi, nes aš nieko. Turiu staką. Trapėjų kambarį turėsim visiems savo. Jo, būtinai. Tai kokių kambarių mes šiandien turėsim? Tarsi tiek vietų šia gali belę kiek kambarių pasidaryti. Tai jo, tiesiog. O, ai, viskas gerai. Kiek įvaizduoti leis, kiek kad darysim? Badabum. Wow. Geras, nice. Dabar klausimas, kur mes balkoną norim. Nes jeigu mes, žiūrėk, ar nori čia balkoną antram aukštą, su lik sienam tokio. Visai gal kietai atrodytų. Tai gerai, tu bandyk stogą kažką padaryt, o aš jį smėliuko. Nes, nu, vis tiek reikės langam, tai... Jo, gerai. O smėliuko tikiuos rasiu ten... Ai, va čia va daug, matau. Gerai, einu. Oi, vas nemėliu. Svargi. Smėliukas. Bet labai greit čia. Labai. Kol iškeps, reiks laukti. Jo, bet bent jau prikirsti lengva. Ir šiaip žiūrės, tas fainiai. Gerai, bandysiu stogą daryti dabar. Okei, sėkmės. Bet neįsivaizduoju, kaip šis. Gerai, net neįsivaizduoju, kiek reikia to smėlio, bet tiesiog pajamu daug, kad tiesiog jau ką ateičiai ar kažką.
Nes tikrai neįsivaizduoju kiek. Tiesiog bandysiu iškepti viską. O, man tikiuos anglies turim, nes... O, die, bet man atrodo yra. Ką dabar nenorėčiau daryti, eiti anglies, o, die. Gerai, surinkam likučius. Ir varo, šiaip labai daug. Manau, užteks. Tikiuos, užteks. Na, jau ką čia nėra, o, tai nesvarbu. Tik kai kur reiks pilnų blokų, o, pavyzdžiui, kampuose. Jo. Gerai, einame rūsį kepti. Kept. Gerai, kepa mūsų smėlis. O dieve, kaip sunku šitos kampus daryti, slaipti. Jo, visi vizuoju. O vieną, taip. Ach. Tikiuosi, nėra klaidų. Gera idėja tokia. O tu su balkonu kažką nori keisti? Ne, viskas gerai. Kad čia dar kur plyšiai, čia bus dar langiukai tokie. Bet jau matau kažką su vėliu. Tik apžiūrėti viską, nes po to verksiu. Tai viską... O, čia... Man nekenčiu. Gal iš apačios namo apžiūrėsiu. Grįžtų ir galėsim kartu kažkaip lipdyti. Kaip bus faina čia gyventi. Na, žiūri. Gerai, dabar viską tiesiog atkartot. O mes statom stovą. Tikrai praverstų pagalbą iš tų kaimiečių. No. Nelabai suprantu, kai aš čia tai paliksiu gal tau šitą vietą. Not sure. Okay. Iškite viskas normaliai. Vienas, du, trys, keturi. Oho. 3,5 stakų. Ne, 6,5 stakų. 7,5 stakų? 8,5 stakų. 9 stakai. Tai manau tikrai užteks stiklą. 8 stakai. Jo, turėtų. Gerai, kol kas stogas atrodo taip. Dar yra daug kur statyti, bet kažkoks progresas. Jo, dirbam. Nežinau, kaip iš išorės atrodo, bet tiesiog statyti. Paulė nusileidžia. Mėnulis pakyla, mes vis tiek dirbam vieną iš dienos. Dar tiek nedirbam. Jo, šiandien daugiausia. Okei, lipo ant medžių pažiūrėt, kas ten daros ir okei, realiai rūmai. Gražiai šiek. Po to dar? Jo. Ne, viskas normaliai. Aišku, čia dar prie tų, va, tie va keisis. Bet stovas, jo, visai nieko. Man patinka. Tikrai rūmai. Nu, tarp nežiau, didelė. Bet okei. Tai pilnus blokus? Ką jis ten daro? Ką jis ten daro? O, dieve, iš kur jis? Nesakyk, kad lamytės yra. Ne, tai ko tu čia atėjai, alio? Ką treidinė? Globe? Norėčiau globe. Ko nori? Juk paimt. O kaip gauti? Emeraldų. Jo, jį tik iš treido gali gauti. Man atrodo, reik paimt. Jo. Nes žiauri paimas. Na gerai, atnešiu tavo emeraldų, tuoj palauk. Kios neišėjus? Ne, neturėtų. Nes mes turim daug emeraldų, tai vis tiek nėra kur jų dėti. O dieve. O ne. Ta prasme, jis... O dieve. Aš tiesiog neklausiu. Jis žinojo, kad mes nupirksim tai. Jo, aš noriu gaublę, tikrai noriu, okei. Okay. Kiek tų emeraldų turim? Šiaip daug, kainuoja 10, galiu net 2 paimti. Paimk. Na, gerai, nes vėlgi ne, jeigu jau atėjom, tai ir apsipirksim, žinai, prie to pačią. Jėzus, jos maugios, dieve. Neįsiek, aš perku iš tavęs. Laimingas? O, taip, du paėmiau. Taip, ačiū. Taip, visą gero. Visą gero. Nice. Padėsiu čia, kol kas. Visą. Wow.
Ir jis sukasi, žiūrėk. Aha, jo, jo. Ir rodo koordinatės. O, kas? Kur? Koordinatės rodo. A. Koks fainas, suks kratė. Oi, you spin me around. Oh dear. You spin around now. Nes aš tokia, o, sukasi. Geras, tai geriausias dalykas. Geras. Ačiū labai, ačiū, visą gerą. Hello. Hello. Prašom, vienas, du, nu šiaip ne per daugiausiai, bet turėtų štai. Bet jų paskutinis lentas. O, nejaugi taip tobulai užteks medžių. Kodėl tu čia atėjai? Aš jau viską iš tavęs nupirkau. Ko tu dar nori? Kas? Tai jo, viskas, atė. Gerai, čia tikrai trejus aukštas. Nu, nežinau, pagalvosim. Dar ant viršaus galim pasidaryti šokio aikštelę. Diską. Yeah. Stogas baigtas. We did it. Dabar išeisiu, nuo šono parodysiu. Gal namelių pradžiai. Bet langų jau nebedėsim, ne? O dieve. Jo, neklaukas. Kina. Sau. Viena iš jų mirė. O ne. Gerai, iš šito šono atrodo taip. Čia dar trūksta visų langų. Čia irgi kažkas negerai. Čia kažkas bus, bet dar nebaigėm. Čia reikia sumastyti. Gerai, einu iš kito šono. O aš sėdžiu ant soliuko su savo gaubliu. Taip va. Jūs jau galite įsivaizduoti, kaip aš viską gėlytėm čia apsodinsiu. O tai. Kuris palangas su gėlytėm. Taip, taip, būtinai. Dabar šitas pastatas atrodo kaip koks apleistas mansion. Jo. Dvaras, ar kaip pasakyti, ne? Nu, va čia iš kito šono. Aišku, bus langai. Čia gal durys dar bus. Irgi dar kažkaip kitai. Ai, čia nebaigta. Okei. Okay. Ten taip neplanuoti gaus trečias aukštas palėpė. Jo. Čia dar tikrai pagražės, bet nu, forma jau galutinė, kaip ir pačio namo. Namo. Čia irgi nebaigta. Bet įsidės sienos. Ir taip, šita pusė gražiausia yra į sodelį. Jo, jo. Va taip atrodo. Gyventojų jau turim. Gerai, kaip ir namas pastatytas. Nu, ta prasme, be langų, dar be daug detalių, bet jau šiandien žiauriai ilgai mes čia statom. Jo, nes išeina to medžio prisikirsti ilgiausiai. Ir jau pirštų skauda laikyti shift ir taip toliau. Jo. Tai šiandien užteks. Ačiū, kad žiūrėjot. Jei pažiūrėjot iki galo, būtinai paspauskit like, pakomentuokit. Būtinai užprenumeruokit kanalą. Prisijungit prie Discordą. Ir susimatysim kitą kartą. Taip, ačiū. Ir iki. Ačiū.